Nu ką, sveiki visi, senai matyti, senai girdėti. Galvojau, šiandien padarysiu tokį apžvalgą ir ne apžvalgą, kaip pasakyti, papasakosiu biškį apie dažną klausimą kylantį Facebooko statybų grupėse. Matau, kaip žmonės dažnai klausinėja, kur dėti iš kanalizacijos, iš valymo įrenginių vandenį, kuris nubėga. Ir dauguma turi problemą, yra mažas sklypas, tarkim mane, arba kur nors ant pelkės pastatytas, arba nėra kur nuvest. Tai dažniausia turbūt Lietuvoje ne situacija, kaip čia dažniausiai žmonės ką daro, tai išsikalas kelis ritinius, betoninius ritinius į žemę ir padaro tokį kaip infiltracinį šulinį. Aš tokios sistemos nesudaręs pats, būtent va tokios Danijai tokių sistemų yra buvę, netgi dabar objekte, kur mes perdarinėjom ir buvo, tai čia buvo daugiau nuo stogo ėjo, kaip pasakyti, viskas sujungta ir buvo šulinys ir jį suvesta, bet matomai laikui bėgant pastebėjo žmonės, kad neveikia ir padaugėjo lietaus ir tiesiog užsipildo per didžiulę liūtį, momentinį lietų. Ir nespėja, kaip sakyti, akumuliuoti. Tai buvo dar nuo to šulinio pajungtas vamzdis ir nuvesta, padarytos tos drenažinės dėžės, ar kaip čia pavadinti, čia Danijos vadina faskinėmis. Tai va, matėt, mano video senesnis vienas buvo, tai mes darėm tokį paprastą dalyką, nes buvo didžiulis sklypas ir buvo didžiulis sklypas su dideliu nuolydžiu, tai nereikėjo nei pompų, nei nieko, nukasėm žemyn ir dėjosi paprastas drenažinis vamzdis, aplink tą vamzdį daug akmenukų ir kadangi viską padarėm su didžiuliu nuolydžiu, paskui vėl į infiltracinį šulinį, kuriam dar iškasėm 2-3 kubus papačią žemių, privarėm daug akmenų, tai ten, kad užlietų atbulinė eiga paeitų vanduo iki valymo įrenginio, nu, praktiškai neįmanom, nebent kažkoks fanas turėtų būti. Bet čia tinka šis variantas, tik tai jeigu žmonės turi sklypą, kuris labai gerai sugeria vandenį, tada galim tokį dalyką padaryti. O saugiausias turbūt dalykas, mano nuomonė, ypač sklypose, kuriuose aukštai stovi vanduo, tai toks variantas, kur mes dabar darom, tiksliau padarėm jau, ir reikalinga tik tai pompa, aišku. Gal kažkas pasakytų, daug tos elektros suvartoja ar kažką, bet preliminariai, jeigu norit paskaičiuoti, kiek ta pompa veiks, tai jinai vienas žmogus per parą naudoja apie 1 kubą vandens, čia grubiai. Su tualetu, su prausimusi, su maistu, su visko ten. Nu, bet čia iki kubo. Taip yra maždaug skaičiuojame, nors iš tikrųjų tiek nėra turbūt. Gal ten, kaip sakant, moteriškas į tau kubą išnaudoja, o vyrai gal tik tai pusę kubą. Kitaip ir, kaip sakant, ilgų plaukų plaut nereik dušė. Va. Tai gal pažiūrėkit tada, kaip mes darėm, ir tikrai ir geras variantas, ir aš manau, aišku, čia buvo sklypas didelis, šita sistema, kurioje mes darėm, yra skirta ant 10-15 žmonių, tai paskaičiuota, bet aišku, aš galvoju, gal netgi daugiau atlaikytų, nes kadangi yra pompa ir jeigu yra vandens perteklius, žemė nespėja sugerti, vis tiek tą vandenį išpučia per tas šlangelės, kurias pamatysit, kurias dėjom, ir laukuose pabūna drėgna, bet nustoja lyt ar kažką ir tas vanduo vis tiek palaipsniui susigeria. Ir aš manau, kad žmonės turi, tarkim, 6 arogų į sklypuką, išsirinktų kažkokį tai skampą savo sklypę, kur galvoja, kad mažiausiai naudos, tai gali tokį dalyką padaryti, gali arba didžiulį kvadratą iškast ir su pompa padaryti. Kodėl sakau su pompa? Dėl to, kad, kaip sakau, jeigu yra vanduo aukštas ir tau niekada atbulinio nepaduos, nes ant pompos statosi atbulinis ventilis, kuris išpučia tą vandenį ir paskui, kaip sakant, atgal nesugrįš. Va, tai mažam sklypę galėtų padaryti, vis tiek gal neskaičiaus, kad 10 žmonių gyvena ten ar daugiau, bet galėtų irgi iškasti didelius infiltracinius griovius, nes aš manau, tas infiltracinis griovys, kaip jis yra iškastas ir užpildytas pilnas akmenų,
ir jeigu jisai pilnas vandens, tai jisai geria vandenį ir į šonus, ir į apačią visas pusės. O jeigu yra infiltracinis šulinys, tai jisai realiai vandenį tik tai į apačią per šulinio diametrą filtruoja. Tai turi būti labai geras smėlis, tada tas gal efektyvai veikia, bet jeigu yra molinga žemė, nu tai, nežinau, dar jeigu gruntiniai vandenį aukštus, tai nu, visiškai nefunkcionuojantis dalykas. Va. O jeigu pajungti, tarkim, kokį melioracijos griovį ar kažką tokio, bent jau Danijai, tai būtina ta sąlyga, kad valymo renginys turėtų nufosforinimo funkciją, turbūt taip gal pavadinti tiksliau. Tai va. Tai pažiūrėkit, kaip mums sekė sumontuoti. Dar kartą priminsiu, čia yra 15-20 žmonių kažkur šitą sistemą skirtą padaryti. Ir mes ją pakeitėm vien dėl to, kad pirmoji sistema buvo blogai padaryta, per giliai įkasta. Va. Pasiruošiu biškį vietą, tai dabar valymo renginys, pompos šulinys. Iš čia praeisim pro kabelį, čia, kažkur tai vaikė čia. Tada eis tokia ir 4 šlangos po 15 metrų viens, tada tarpas 2 metrai, 2, tarpas 2 metrai, 3 ir 4. Tokias 4 šlangas padarysim, gal netgi biškį nusuksim į nuokalnę, gal netgi geriau būtų. Turim jau iškasę vieną, kasam sekantį, atvažiavo akmenis, užpilinėsim akmenim ir lauksim vamzdukų. Tai užpilsim kažkur tai, dabar to jums parodysiu. Užpilsim kažkur iki čia, pusė duobės, tai apie 3 comų, tada vamzdės eis ir dar 10 comų ir 20-25 comų eis juodžiame ant viršaus, kad galėtų arti kada nors. Pradėjom kas, bet pagalvoju, varom geriau tą pirmą tranšėją, užsipilsim akmenukais, bus daug lengviau, negu paskui čia per tą tarpą važinėti, žeminį ir kur dėti. Tai užsipilsim 3 comų ir tada kasim kitą landšaftą, vėl užsipilsim, vėl ir taip varysim. Beautiful. Nu va, vienas griovis užpildytas, apie 30 cm, dėsis tas vamzduks, tada dar biškelį užsipils ir žemė 20-30 cm kažkur. Dėl įšalo, žinokit, nu ne įšalo, aš nežinau, čia tokia yra technologija daniška ir dėl įšalo problemų nėra buvę. Tai gal čia, kadangi vanduo jisai kaip ir nestovi, vis tiek eina į apačią, žiemą sausiau būna. Nu, aš neįsivaizduoju, aš negaliu jums atsakyti, bet reikėtų, aišku, čia tokių šalčių nebūna kaip Lietuvoje. Reikėtų pamėginti atkasti, pažiūrėti, kas būna, kas darosi, bet jeigu gal šils vanduo, kadangi pareina kaip nors, nu, neįsivaizduoju, kaip čia veikia ta sistema. Tokiu principu, bet žodžiu, neįšala. Va. Beveik 3 rozas jau užpylėm. Kai čia turim pusę 6, turbūt aš šiandien šitą įsikasim, bus gera. Nu va, kaip ir pabaigiam kast 4 tranšėjas, vienos nebeužpildėm. Atvažiuos ir to vamzdžiai, tikiuosi. Ir galės pabaigti šitą visą javalyną, išlyginti. Nu va, atvežė mums sistemą, bet čia tokia paprasta, patys galit namuose pasidaryti. Žiūrėkit, va, ištemsim vamzdį. Tas vamzdis turi skylutes. Turėtų mums čia palei mūsų padarimus atitikti. Mesim čia į vidų. Čia 15 metrų. Pastatysim į centrą. Tai čia tokia paprastumo sistema. Anksčiau pas mane būdavo vamzdžiai kitokie namuose. Tai jie būdavo padaryti iš kaip ir kanalizacijos vamzdžių. Ne kanalizacijos, o vandentiekio vamzdžių. Bet labai paprasta sistema, čia kiekvienas galit namuose pasidaryti pats, nusipirti tiesiog vamzdžių 40 ir kas 50 cm skylučių išsigrėžia. Ir mes dabar kai dėsim, tos skylutės bus į apačią, kad niekad vanduo nestovėtų. Va, tai visos tos sudarysim, čiunk-čiunką turėsim, užpilsim dar akmenukais, pasisim per vidurį akmenukais apie 10 comų, tada geotekstilę ant viršaus, kad žemės neitų ir užpilsim žemėm. Ir viskas. Fantastika. Labai paprasta.
daug paprastesnė negu buvo prieš tai, aš atsimenu, kažkaip daugiau tų skilučių norėčiau išgręžti. Bet matomai yra tokia sistema, kažkas kažkur paskaičiavęs inžinieriai ar kažkas. Taip ir daro, mes čia nesiginčysim. Nors aš asmeniškai jau pats daryčiau savo, tai čia vos ne kas metrą skylutės, tai aš dar kas 5 comų tada padaryčiau. Jau geriau tai jau greičiau užbėga, ne? Negu žiemą užšaltų. Taip kaip bus vamzdis jisai, tai maža tikimybė, kad jame kažkas ir laikysis skylutėm į apačią. Ir kai išvalymo įrenginio duoda, pučia, tada ir kaip sakant, viskas infiltruojasi į šitos griovius. Atvažiavau į garažą pasiimti, biškį trūksta vamzdžių, nežinau, kaip ten paskaičiavo grybai, nėra kada su jais ginčytis. Mano senoji sistema, tai yra iš paprasto vamzdžio padaryta, bet yra tankiau biškį skylutės sugrėžiotas, tai mums ten biškį trūksta kokį 3 metrų, tai įsimesiu 3 vamzdžių visą piktą. Tai viso. Na, viską sujungiam, dar jums parodysiu prieš pradedant užkasinėti. Tai va, čia yra taip padaryta. Apačioje yra pumpa, apačioje didžiulis išplatėjimas, kad nestriktų pumpa, kad būtų akumuliacinė talpa didesnė ir efektyvumas. Šitas pakeltas, nes čia kaip už žemę, žmogus ant kelio atsiklaus, galės čia yra greita jungtis. Šituos va taip padarai ir ištrauki tą ir gali tada iškelt pompą. Laidas irgi ilgas paliktas. Čia įeina 7 comų gylyje, čiungt, išeina. Ir prasideda paprasti vamzdžiai, kur labai buvau nustebęs, bet čia kažkokio spaudimo ir nereikia. Ir va, nuo čia va prasideda su skylutėm. Eina. Čia dabar to įpilsim akmenukais. Pirmą fazę įeina. Aleksas daro jau antrą, čia biškiai tokį grevelį padarom, kad kai pilsim akmenukus, kad nepamestų į šoną. O, čia irgi to įdėsim. Ir 4. Va. Tuo einam, gal paleisiu, aš biškį pažiūrėsiu, pajungsim jum biškį. Kaip atrodo, kaip bėga. Nu, va, paleidau testą, bet reikėjo laikyti, negalėjau jums čia ateit parodyti. Papučiu vandenuką jau. Nelabai čia matysis. Čia biškį šlapuoja. Ne, čia turbūt greičiausiai banvarys iki galo. O čia jau biškį pašlapavo. Nu, žodžiu, nes turbūt pirmą užpildys paskutinį, jeigu čia nespės išbėgti, automatiškai čia pasiduos ir ten pasiduos, į žemiausią tašką pirmo eiliai. O, nu super. Davėm vamzdį, to įdėsim Fibateksą, geotekstilę. Apie 50 somų užpilam ir vse. Nu va, uždėjom vieną rozą, nes čia dabar taip aš pridėjau, nu, sugalvojau, kad pasau pasilengvinti, nes šiaip būtų galėję reikėti visus iš karto dabar uždengti, bet dabar mes uždengiam šitą va su akmenukais, uždėsim dabar tą geotekstilę, užversim žemėm ir aš jau galėsiu čia važiuoti su traktoriu, lengviau akmenukus pilti. Va, čia dedam apie 10 comų, apie 5 virš, nes nesiek į apačią viską pučia, tai tiesiog čia toks kaip apsauginis sluoksnis nuo žemių. O, kaip tik palei mūsų ilgį atitinka geotekstilės plotis palei mano kaušą, bet šita geotekstilė tai ne tokia geotekstilė, kur skirta, kaip pasakyti, tiems augalams šiandien tokie kaip stiklo plaušas. Stiklo plaušas toksai stiprus. Nu va, vieną užpylėm, vėjas putrupučią. Nežinau, kaip čia apsaugot nuo vėjo mikrofoną. Varom kitą pilti. Ir taip po biškį judam. Tuk. Tai kaput vėjais, nu vsio, padarėm, pajungiam, dabar lauksim pirmąjį atvažiuoti, turi praukštinimus ir galės čia pabaigti.
kabelį dar prasivesiu galvot ir gal laikinai dabar per viršų pravesim, o paskiau pajungsim normalų. Vėjas pučia, nežinau, nervuoja. Tai čia dar irgi iki galo nelyginam. Palyginsim paskiau. Dabar gal sukris per savaitgalį. Ir sistemėlė ledelis. Darbelis su infiltraciniais grioviais, nešuliniais ir padaryts. Čia yra senų laikų infiltracinis šulinys, bet mes jį rytoj gal bandysim dar šeštadienį biškį perkelinėt. Nes čia yra kaip ir buvęs infiltracinis šulinis nuo stogo dangos. Biškį gal parodysiu, jeigu jis atkelt. Tai čia buvęs šulinis, bet jis paskui nebespėjo sugerti vandens, tai padarė. Iki čia yra įkastos infiltracinės dėžės. Čia yra ir palei mašiną ten iki pat galą. Tai kadangi čia bus dabar pastatas naujas, štaip kanalizaciją jau iškėlėm, bet dar eina kanalizacijos valomieji šuliniai. Čia va vienas. Tai irgi turim iškelt. Čia stogas ėjo. Iškėlėm vakar. Ir šito stogo, šito namo stogo, iš anos pusės stogo, viskas irgi eis į vieną. Tai kadangi, čia gal į kiemą parodysiu, kadangi šitas stogas ir plus šito namo stogas, viskas sueina čia ir nuo čia eina 110 vamzdis tenai, yra per mažas, tai viską kasim lauk. Čia dėsim šulinį, kur sueina 110 vamzdį ir pečiau eina 160 skersmens. Nes kai eina galingi lietus, santechnikas bijo, kad užsikiš, kad gali neužtekt, kad paskui nebūtų per viršų purslai, kad nebėg. Dar čia iš kiemo surenka, nepaminėjau, tai čia žiauriai daug kvadratų. Va, šalia vištos ir drenažinis, čia nuo viso kiemo parbėg, čia vanduo subėgas, čia perbėga, čia subėga. Tada nuo šito stogo 100 kvadratų beveik. Čia kokie 100, 2, 3, apie 350. Tai 450 kažkur kvadratų subėga čia, plus kiemas. Tai vos ne kokie 700 kvadratų ploto subėga čia vandens ir dar plus nuo ten ir plus nuo ten, žodžiu, labai daug kvadratų. Va, bet šitą jau filmavimą darysim kitam videos, užtenk čia ir taip, čia visko daug. Visio, iki. Eto testą, kol kas bėga, biškį pajungiam. Vieną vamzdį čia, ten. Tai tualetai pusę namo veikia, dabar liko ana pusė, čia reiks kasti. Tai žodžiu, bent vieną sutvarkėm.